Jau veikia vaiko teisių linija. Esame pasiruošę konsultuoti ir atsakyti į visus su vaiko teisėmis susijusius klausimus. Tarkitės ir konsultuokitės, jeigu iškilo teisinių klausimų ar ginčių sprendžiant, kaip užtikrinti geriausius vaiko interesus. Vaikai turi augti saugus, apsupti rūpesčiu ir meilę. Jeigu įtarėte, kad vaikas yra skriaudžiamas, jam reikia pagalbos, skambinkite. Mes kartu galime padėti vaikui. Vaiko teisių linija veikia visoje Lietuvoje. Skambinkite nemokamų telefono numeriu 8 800 10 800. Rašykite, konsultuokitės. Mes pasiruošę padėti kiekvienam, tiek mažam, tiek dideliam žmogui.